Tomas klausė, Jurga, esu tavo gerbėjas ir pastebiu, kad tavo muzika labai pasikeitė, tapo kur kas liūdnesnė nei anksčiau. Kodėl? Todėl, kad jeigu turint omeny, kad žmogus gyvenimas prasideda taške A, o ten yra taškas B, tai tu kuo labiau artėji prie taško B, tuo tu daugiau galvoji apie jį, galbūt dėl to. O gal dėl to, kad tiesiog labai daug pasikeitimų buvo ir aš geriau jau pabūnu liūdna scenai, bet gyvenime susikaupiu ir kažkaip toliau gyvenu, negu kad, žinai, užsidarau kambarį ir galvoju apie tai, kaip greičiau viską baigti. Tarsi, tai yra būdas išsilieti, pabendrauti, pasišnekėti ir paskatinti žmonės galvoti apie tai, o ne užsidaryti nuo to, nes mes visi žinom, kad apie tai geriau galvoti ir tą jaukintis, negu kad slėpti, kad to nebus atsieti. Na ir panašus kitos skaitytojo klausimas. Kodėl Jurgos repertuare nėra linksmų dainų? Toks įspūdis, kad atlikėja gyvenime labai pesimistė, nei optimistė. Dubstepo, kodėl ne taip to? Aš manau, kad linksmumas nėra tas žodis, kuris čia turėtų būti vartojamas dėl to, kad mūsų komanda dabar, Vytis Nivinskas, Tadas Dešukas, Džošas Makvanis ir Vidas Bareikis yra savo užkrovą energetinę tiek aktyvus, kad aš galiu pabūti šiek tiek ir liūdna. Ir tarkim, man asmeniškai visada svarbiau, kiek žmogus skleidžia energijos iš scenos. Apie ką jis dainuoja, tai yra jo asmeninė reikalai. Jeigu nepatinka, žmogus eina į kitą koncertą. Aš galime tu su savo įgrašį, bet turbūt, kai einam į spektaklius, tai irgi nesakom, o šį kartą Koršunovas nelinksmai pastatė. Bet tipo, nebuvo jokinga, nors ėmė dramą. Tai gal čia ne ta muzika, kurioje reikia iškoti juoko? Galbūt yra etapas, kuriame reikėtų šiek tiek gal į tai žiūrėti kaip į, kaip čia pasakyti, į sintezę. Ne tik, kad yra populiarus muzikinis projektas, kurio, aišku, tikslas yra papulti radiją, būt numeriu vieno ir taip toliau. Tikslas yra kitas, tikslas yra išreikšti, kalbėtis ir nebijoti tų temų, kurios liečia. Ir dėl to tai yra galbūt arčiau, nežinau, man negalima taip sakyti, bet gal jūs pasakykit, kad tai yra šiek tiek gal rimtesnis požiūris. Aš tai sakyčiau, kad tai yra muzikinis performansas, ne tik gal muzikos, bet pirmiausia muzikinis performansas, kuris yra prieinamas ne tik tais intelektualinėme elitui, aš manau, kad plačiai visuomeniai, bet tai visuomenė, kuri yra pasiruošusi prie to prieiti. Arba kuri nori. Nėra, čia yra mano interpretacija, kaip aš suprantu tavo dabartinę muziką ir tą, bet man atrodo, kad tai yra labiausiai įdomu šitame Jurgos albume, šitame Jurgos etape, nes čia mes visi pažįstam Jurgą, mes jos hitus žinom ir visą laiką, na, jau visai visuomenė yra dėl to įdomi, bet tai, kai jinai atsineša šiandien, tai yra dar įdomiau, nes yra žengimas pirmin, kai tu gali eiti kartu su kūrėju ir klausytis ir stebėti tą kelią, tai yra už visų įdomiau, negu visuomet girdėti tą pačią visų užstrigusią plokštelę, kad ir kokios tos nustabios dainos būtų, bet jeigu jos neauga, jos pada darosi vieną kitą panašią. Aš labai gerai suprantu ir žmonės, kurie prisiriša prie dainų, nes jiem tai kažką pakeitė, bet aš negaliu prie jų prisirišti. Tikiuosi, kad ne. Aš manau, kad būtų nesusipratimas, jeigu taip nebūtų, nes jis ir kokybinė prasme, ir tiek vaizdo, tiek muzikos prasme, jis tikrai atitinka visus kriterijus ir netgi, sakyčiau, šiek tiek pranoksta bendrą dabartinį, ne tik vidurkį, bet ir bendrus turbūt muzikinius rėmus, kas mums labai yra įdomu dirbti su Jurga dėl to, kad mes matom, kad čia naujas didelis žingsnis į priekį, apskritai lietuviškos, net sunku sakyti pramoginės muzikos šito atveju, bet vis tiek tai yra turbūt pramoginės muzikos žanras ir manau, kad visi dalykai, ką mes dabar girdim iš Jurgos, tiek pirma daina, tiek vaizdo klipas, jie tai tiesiog patvirtina. Pramoginė liūdnoji muzika. Vėl pramoga gali būti, ta prasme, ar kitaip sakant, lengvoji gal muzika? Aš tai net žinau, kad jeigu nepateks, taip pat nepateks turbūt dėl to, kad tai labiau tempia į trumpametražį galbūt filmą su muzikos takeliu ir man tas labai patinka, nes tai yra galbūt kažkiek naujas formatas. Aš nežinau, jeigu dar apie tą klipą kalbant, tarsime, čia tikrai nesusidarytų įspūdis, kad tai yra kažkoks didžiausias tikslas patekti mamos ar daunomis. Manau, kad tikslas pirmiausia yra pristatyti ateinantį albumą ir parodyti kryptį. Ir manau, kad aš tikiu, kad tai suras labai didelį auditoriją Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje šitas klipas. Man kažką pasakyti. Vakar bus koncertas.
Pristatymo koncerto Vilniuje metu pasakėte, kad nusiųsite šį klipą pačiam Larsui von Trierui. Jūs rimtai, ar tai tavo akimirkos emocija? Aš rimtai. Ta prasme, man atrodo, kad kai gaunasi kažkas gražaus, tai reikia to pasidalinti. Ir tai bus suformuluota kaip padėka už tai, ką jis yra sukūręs. Ir man asmeniškai būna labai svarbu, kai ne tik žmonės ten buvai, kokie jūsų ten vadina graži ten. Bet jie tiesiog parodo, kad tai juos įkvėpė kažkam kitam. O ar bus peržiūrėta ar ne, tai vėlgi nėra tikslas. Tikslas yra pasidalinti. Galbūt ne jisai pat žiūrės, o kažkoks 10-15 žmogus nuo jo, bet jam galbūt tai bus labai svarbu. Ir nepamiršti, taip pat, tikrai. Nu, prie manęs buvo tie du žmonės apkabino ir sakė, gerai, tai toks tenka. Bet artimiausia? Ne. Ne? Ne. Nes vat, kai artimiausia ateina, tai pasako, man Vidas sakė, labai geras klipas, aš labai retai girdžiu iš jo žodžių. O man Sugnus sakė, jiem nepatiko. Nepatiko? Pasirodys Jurgos albumas ir koks jis bus? Jis bus susijęs su kinu ir manau, kad pasirodys lapkričio mėnesį, nes mes šiek tiek su darbais vėluojam. Bet norisi kokybiškai ir iki galo užbaigti, nes tai yra pagrindinis tikslas. Ir kas dar? Tiek albumas, tiek pasirodymas koncertas, jis bus orientuotas labai daug į atmosferą. Tai nebus galbūt visada dainos, tai bus kūriniai labiau, kurie pinsis tarpusavyje, darys vienas iš kito ir tai bus vientisas darinys. Aš tu biškai klausiausi, bet gabalus, tai iš savo pusės galiu pasakyti, manau, šitas ateina toks darinys labai keistas, gerai prasme turiu meni, kad aš kaip surišau tokia pagonybės akmuo su kažkokiu metalu susijungia, nu toks man labai buvo, nu, vat Leonas kiek paleido, tai tas ta dermė tokia, nes jis tiek Leonas turi savo bražę visą, aišku, nuo jo nepabėgs, kaip ir Jurgio turi savo bražę. Tai man tai labai buvo toks, kaip sakiau, kažkas čia bus, kažkas. Nu, aišku, ir plus Geniškas, kuris, vat, nežinau, kiek jis ten kūrė, vieną kūrė, nenurašė. Keturis ir penkis, mes planavom tris, gavosi taip, kad davai dar vieną, gerai, nu, žodžiu. Tai ta dermė, jinai tokia yra nestandartinė, realiai, bet aš manau, kad gerai pusė, tokia, kažkas bus keista, tikrai kažkokia tokia. Aš tai noriu, kad tai įtrauktų. Tai arba įtrauks, arba ne. Tie žmonės, kurie pakeliui su manim, tai tie tikrai, man atrodo, turėtų apsidžiaugti, nes man jaudžiu už tai, kas bus, o jeigu atsisijos publika, tai aš jau susitaikiau su tuo ir žinau, kad tai bus, tai viskas tvarko. Aš gal dar vieną apie tą albumą, tokį atspindį galėčiau paminėti, kad jis bus, man atrodo, labai vizualus, išskirtinai vizualus. Nes, kadangi jis ir įkvėptas yra filmų, bet manau, kad ir patys tavo koncertai bus vizualus. Tik turim skaityto klausimą. Ką Jurga pasakytumėt tiem gerbėjams, kurie nori girdėti koncerto metu, tik tas pačias senas dainas? Aš nesuprantu, viskas tvarko ir aš jas grosiu tiesiog. Aš manau, kad naujo albumo pristatymo viena iš versijų yra tai, kad senos dainos jos bus koncertuose labiau. O pristatymas, jeigu mes matysim, kad kenčia atmosfera dėl to, kad tai yra kažkokia daina, kuri šiek tiek ne į tą pusę, tai aš privalėsiu ją šiek tiek atidėti vėlesniam laikui, bet jos niekur netims. Aš jas tikrai grosiu, nes aš jas dabar iš naujo prisijaukinau su nauja grupė. Buvo daug. Taip. Labai gražiai skamba. Tai va, tai aš sakau, kad ta prasme priklauso nuo to, kaip tu perdarai tą kūrinį, jeigu tau reikia jį iš kitos pusės prieiti, nes kartais būna, kad daina pasensta. Ir aš žinau labai daug žmonių ir matos ant veidų, kad jie dainuoja tą 10 metų ir dėl to jiems yra labai negera. Išskyrus visus kitus, vienam žmogui labai labai negera tą daryti ir tai to neturi būti. Man iš viso labai smagu ir tai, kad, pavyzdžiui, videoklipas, jis buvo darytas ne MTV, jis buvo darytas iš vis neaišku kam, tikrai ne tam, kad nusiųsti von Trierui, nu ta prasme, iš vis, vat, kam jūs darė tą klipą, a, vat norėjosi, vat ir padarė. Man atrodo, čia vat, labai geras požiūris yra. Ir dabar yra vienintelis dalykas, kas svarbu, tai yra, man atrodo, visą laiką kažkoks, kad tu darai vis dar tą, kas tau yra smagiausia, ką tu gali geriausiai padaryti. Ir kad tu surandi kažkokį tai sąlyčio tašką su kitais žmonėm, kurie lygiai taip padarė.
koks klausimas, sakė toks. Kalbama ir internetą. Dabar Aurimas. Šią vasarą Lietuvoje koncertavo nemažai užsienio atlikėjų. Red Hot Chili Peppers, Brian Adamsas, Stingas, Lady Gaga. Kurio iš jų koncerte buvote arba kodėl neėjote? Sakykit, kas nors. Aš turiu pradėti, nes kaip tik norėjau prieš tai apie Stingą užsiminti, kai kalbėjom apie Jurgos dainas, man atrodo, kad tai yra nuostabus pavyzdys, kaip galima tas pačias dainas, jas naujai, su naujais ansambliais interpretuoti ir prikelti. Tai vakar mes girdėjom tokių keletą tavo dainų, kurios iš senų tų hitų vadinamų, bet jas suskamba, Taip pat kažkai man iškart sustingo buvo iliuzija, bet gerąją tų žodžių prasme. Tai Stingo šiemet vasaros koncerte tam nebuvau, bet aš visuomet, kai Stingas būna Lietuvoje, jį aplankau, nes man tai yra ta muzika, kuri nesustojo, sako, kaip dėktinė, kuri nesurūksta. Bet buvau Lady Gaga's koncerte. Tai nesu kažkoks jos išskirtinis ten gerbėjas muzikinė prasme, man patinka, ką jį daro, bet jau pasižiūrėk ir nai šou dizaino pusės. Nu, gerai, ten viskas labai, labai, labai fainos galimybės, labai viskas teisingai sudėliota ir man patiko, kad gyvo garso buvo daug ir techninių sprendimų. O matėsi, kad įdėta daug pinigų? Matėsi. Tu neinu į koncertus, tiesą pasakius, dėl to, kad man tai yra darbas, o kai aš dirbu su savo projektu, man dar vieną darbą šalia, vertinant, nes profesinė liga yra vertinti tai, ką tu matai, tai aš negaliu vaikščioti koncertus. Kai baigsis albumo pristatymo turas, galbūt nueisi kur. Aš tai nepamenu, net kada buvau koncertu, išskyrus man, bet turiu minėjau užsieniečių, tai... Labai senai. Nežinau, kodėl mes įstingavo, tikrai norėjau kažkaip, bet nepavyko. Bet aš į Sirbį soliai norėčiau nueiti. Aš buvau. Tau gerai. Sakinį ko gero. Ką? Aš nebuvau, bet sakinį ko gero. Žinok, ne pačiu geriausiu daiktą atvežę, bet šitas gero buvo. Vienu daugumą klūnų. Bet ten netame esmė, supranti. Dekoras pas jūs tikras, muzika, bendas, gyvas. Kažką norėjau pasakyti, kai suformuluosiu. Darius tokį linksmą klausimą užduoda visiems, ir Jurgai, šiuo numeriu, kiek gali išbūti po vandenį? Žinot, ilgai. Aš manau, kad ilgai, nes iš to, kiek aš dabar ištempiu vieną natą, tai jinai patobulėjo gerokai. Bet kiek ten, kiek minučių gali žmogus, kad taip realiai nesumėtų? Vieną kartą galim, žinom. Bet man atrodo, ten trys vidutinis toks, tipo, kad trys minutės. Ten smegenis apmiršta. Trys minutės jau žinok, jo, nuo 2,5 ten smegenis. Nu, tai reiškia gal. Rekordas yra kiek ten? 14 ton. Aš tai manau, kad iki minutės gerai pasitreniravus ištempčiau. Tai čia nėra labai daug, bet klausimas linksmas, tai gal nereikia ir labai. Bet žinok, įdomu, kai ta minutė pradeda greitėja. Ne, aš šiaip labai bijau nuskęsti, dėl to minutę galbūt sutrumpėtų. O mokyklų? Mokausi, bet skendau kelis kartus dėl to kažkaip yra santykis su gelme kažkoks.